Davilė Pavalkytė. Labas, Davilė. Labas, pabūsiu ir Nijolė šiandien. Gali su Nijolė, baigiau kalbėti ir iš karto Nijolė pavadinau. Tai Davilė. Davilė yra Made in Silence įkūrėja. Viena iš tokių, netgi sakyčiau, meniškiausių turbūt mūsų socialinių startuolių, ar ne, su kuriais mums teka bendrauti. Kaip tu gyveni? Puikiai, saulė šviečia, sniegas ištirpo, vėl šilta. Vėl šilta, aš nematau dabar, kas vyksta pro langą, tai jau pasmalsausiu pažiūrėti. Galiu parodyti, bet prisipildė namai saulės spindulių, tai vat po pokalbio turbūt reiks maut kur nors pasivaikščiot. Nu tai perduok visą šitą saulės spindulius visus čia. Ar gali labai labai trumpai, nes aš matau, tu net ir pasipuošysi, ar ne, su vienu iš savo kūrinių? Kavos popietį tinkamų gestų. Oi, kaip fainai, tai aš tą progą kavos pakelsiu. A, super. Ar gali papasakot, kas yra Made in Silence? Pačią pradžią. Taip, tai čia reiktų nusikelti turbūt į pačią pradžią 2017, kai mintise dar nešiausi tik tai tokią pradinę idėją, kuri mano galvoje skambėjo kaip drabužių pristatymas su kurčiaisiais modeliais. Va, ir paskui su ta idėja per socialinę verslo akceleratorius kulniavau per visokius renginius ir tiesiog džiaugiuosi, kad žmonės priėmė tą mintį taip šiltai ir padėjo to pačiu išsigryninti. Tai šiandien mes esam Made in Silence, paties iš šio pavadinimo krikštamotė. Ir gaminame drabužius su gestų kalbos simboliais. Su gestų kalba, tiksliau, nes gestais. Tai kitaip tariant, tavo mados linija, arba netgi pati pradžia, tai buvo, jeigu neklystu, džemperiai ir marškinėliai, ar ne? Pati pradžia. Pati pradžia, tai buvo mano sumanimas parodyti kelias suknelės, kurias esu sukūrus, tiesiog, kad vat, įtraukti kurčiuosius į tokį mados kūrybišką pristatymą, bet eigoje tas transformavosi į labiau, vadinkim, komercinį, nebebijau to žodžio, kad tų rūbų pristatymas virto prekės ženklo pristatymu ir tame ir kūrybiniuose procesuose ir pačioje gamyboje dalyvavo kurtieji su klausos negalę turinti žmonės, tai tiesiog labai džiaugiuosi, kad mano žmonių ratas pasipildė tokiais unikaliais, sakyčiau, žmonėmis, kurios anksčiau aš kaip ir žinojau, kad jie yra, bet tikrai nesuvokiau, kiek jų yra daug vien Lietuvoje, nekalbu apie visą pasaulį. Ir kad jie yra įdomus tuo, kad kaip ir visiškai tokie patys žmonės kaip ir mes, bet vartojantis kitokią kalbą. Tai gyvenantis tyloje, vieni visiškoje, kiti dalinai neprigirdintis ir gestų kalba yra labai, labai stipri kultūra ir labai gražiai ir labai įdomi pažinti. Man dingo garsas. Nebegirdžiu tą Simoną. Aš nebegirdžiu tą, žinok. Žmonės, jie vaikšto tarp mūsų, jie yra lygiai tokie patys kaip mes, jie yra labai nuostabus, bet vis dar mes jų nepastebim ir negirdim ir tiesiog tu juos pastebėjai ir pastebėjai taip, kad nusprendė ir savo verslą iš to daryti, ar ne? Ar jau girdi mane, Davilė? Jo, žinok, dabar girdžiu, bet aš negirdėjau, nuo ko prasidėjo tavo klausimas, tai jeigu gali pakartok. Aš tikrai pakartosiu, manau, kad nuo tos vietos, kur jau buvo klausimas, tai tu girdėjai, nes aš jo dar iki galo nesuformulavau. Tai tu iš tiesų buvai viena iš tų, kuri pastebėjo, kad tokių žmonių tarp mūsų yra labai labai daug ir kurių dažnas mūsų nematom ir negirdim, nes jie lygiai taip pat švenčia, jie lygiai taip pat gyvena, bet kažkaip vat, nu, nepastebim. Ir iš tikro dažnas, netgi po to aš tokį savo mini tyrimuką dariausi, ar ne, po to, kai su tavim apie tai padiskutavom,
kad ar tu pažįsti tokių žmonių? Ne, nepažįstu nei vieno. Gal ten kažkur mačiau, ar ne, nu, ten per žinias mačiau, kad ir gestų kalba bendrauja žmonės, bet ir tiek. Tai mano labiau klausimas apskritai, tu kai pradėjai, tai tu pradėjai visiškai, visiškai viena, ar ne? Nu, kitaip tariant, tu jauti širdimi, nes patį pirmą kartą aš tave pamačiau, kai buvo ISM seminaras apie socialinį verslą. Ir ten aš buvau pakviesta moderuoti. Ir tu buvai atėjusi paklausyti ir pasidalinai savo šitą idėją. Ir po poros maždaug mėnesių, gal truputį trumpiau, tada sudalyvavai, jau aplikavai, kad jau nori vis dėlto dėti tą idėją ant stalo, pasitikrinti, ar jinai bus atrinkta, ar jie patikės žmonės ir kas vyks toliau. Bet tu tai darai visiškai viena. Iš dalies taip, iš dalies ne, nes kad kiltų idėja, vis tiek reikalingi žmonės, tai jie kažkaip atsirado mano gyvenime ir aš kažkaip linkus tikėt, kad niekas nevyksta be priežasties. Tai vyko toks renginys su kurčiųjų bendruomenė Vero Cafe tinklos, nu, įvairiose kavinėse Vilniaus mieste. Ir mane draugė ten pasikvietė ir aš va ten sutikau tos pirmuosius kurčiuosius arba gestų vertėjus ir toks, nežinau, buvo kažkoks įkvėpimas, nes ten tiesiog buvo labai paprastas formatas susipažinti vat, su gestų kalba, išmokti užsisakyti kavos, pasakyti savo vardą. Tiesiog neišsigasti gatvėje sutikus kurčiai, turiu omeny, kad neišsigasti savo reakcijos, nes dažnai, kaip kurtieji sako, girdintieji tiesiog bėga nuo mūsų, nes jie nepažįsta, jie nemato, nesusiduria ir jiem tas gestikuliavimas, vadinkim, nes nu, mes daugelis nežinom, kad ta gestų kalba yra jų gimtoji kalba, tai jisai mus gazdina ir mes tiesiog pasimetam toje situacijoje ir nežinom, kaip su jais bendrauti. Tai tame renginyje aš ir sutikau turbūt pirmuosius kokius 4 žmonės ir tada galvoju kažkaip, kad galiu į savo kūrybinės idėjas juos įpinti ir pradėjau domėtis tiesiog, kiek, vat, kodėl mes jų nematom, pradėjau klausinėti, susirašinėti su jaisgi galima. Tai vieni per kitus atradom tokių įdomių žmonių, tai ir modeliais dirbančių, ir fotografų. Tiesiog norėjasi, vat, nu, dabar, pavyzdžiui, mes esam tokiam etape, kai galvojam, nu, nebus čia tik tai drabužiai. Ir vystom tą idėją ir kuriam platformą, plečiam ją, norėdami tiesiog aktyviau įtraukti, prisijungti vat, su klausos negalio žmonės ir pasirodyti visuomeniai, kokie jų talentai, kokie jų pomėgiai, ką jie veikia, kokius verslus kuria, nes tikrai mes jų nematom, nors šie pastarėjai metai iš tikrųjų džiugina, kad visuomenė daugiau dėmesio skiria ir čia nebejotinai didelis indėlis Lietuvos kurčiųjų draugijos, kad vat, tiesiog ir politikai jau, numatom, ir vertimas tas tiesioginis vyksta, ir daugelis laidų yra verčiama. Tai ta socialinė atskirtis, jinai, galima sakyti, mažėja. Ir jeigu nors truputėlį prisidedam ir mes prie to, prie populiarinimo vat, gestų kalbos, tai yra labai smagu, jau čia didelis laimėjimas. Tai tavo pati idėja ir buvo per madą skleisti tą žinią, ar ne? Kitaip tariant, kad mes esame kartu. Kitaip tariant, ar kalbanti mada, ar ne? Ir iš viso to ir gimė Made in Silence prekinis ženklas. Bet iki to tu taip buvai dizainerė? Tu kūrė jau savo taip, aš ir du ir dabar. Taip, aš ir dabar kuriu pagal individualius užsakymus, bet Made in Silence tokia tapo kaip ir gretutinė veikla ir dabar praktiškai nebeaišku, kurią aš labiau mėgaujos, vis dar stengius derinti abi. Tai gal šiek tiek toj mano asmeniniai yra daugiau kūrybiškumo, nes ten vestuvinės proginės suknelės, bet nereiškia, kad ir Made in Silence apsiribos, tai vien marškinėliais ir džemperiais. Pradėjome nuo to, nes galbūt norėjosi akcentuoti būtent, kas yra ant to rūbo, kokią mes socialinę žinutę norim nešti, o ne ten labai kažkokia prašmatnus netikėti dizaino sprendimai. Tai taip, aš pradžioje buvau viena ir dėka vat, tų renginių
ir Changemakers on akceleratoriaus. Tikrai ta komanda, jinai kito per laiką, bet visi tie žmonės nors truputį ėjo va to bendru keliu, tikrai turėjo didelį indėlį ir ačiū jam už tai, kad vien jau tikėjo tą idėją ir daugelis tikrai padėjo jai eiti į priekį, vat, man pačiai nesustoti. Bet tai iš tiesų tas palaikymas turbūt ir tas turėjimas, su kuo pasikonsultuoti visą laiką, tau buvo labai svarbus, ar ne? Nu, ir jis toks buvo kaip tam tikras skyris visą laiką. Nu, Davilė, kaip sekasi? Nu, Davilė, kaip sekasi? Taip, taip. Tikrai taip. O kas buvo sunkiausia ir gal ir dabar yra nu, tų sunkių momentų, nes šiai dienai, mano akimis vertinant, ar ne, kadangi tą kelią tikrai stebi ir tą kelionę, tai yra po truputį, mažai žingsneliais, gražiai augantis, besivystantis socialinis verslas, ar ne, nešantis tikrai labai gražią žinutę, bet Davilė visada besišypsant ir, bet turbūt nėra viskas taip pat. Paprasta, ar ne? Ta kelionė, jinai vis tiek turėjo ir tam tikrų iššūkių, o gal ir turi ir dabar, tai vat kas buvo tie sudėtingiausi momentai? Aišku, kad taip ir visada tų iššūkių yra čia, manau, kiekvienoj veikloj, bet man labai patiko pokalbis su Jurgiu Didžiuliu ir vat šiandien su Leo, kad tas energijos indėlis ir kai tu iš širdies kažko ėmiesi, jisai visą laiką kažkokios yra kelrodės žvaigždės. Vat likti ir noris jau sustoti, jau atrodo pavargai, bet vat, gauni kokią žinutę, prisijungia koks žmogus, tie patys kurtieji, irgi, vat, kaip ir tu. Davilė, kaip sekasi, kada naujas renginys, nes jam ten buvo tikrai labai didelis patirtis tokia smagi sudalyvauti, kaip mes darėm Vaidilos teatre pristatymą. Ir aš tiesiog stebėjausi, kaip žmonės visiškai neturintis patirties, nei ten eiti podimų, nei scenoje kažkokių veiklų turėjo, vienintelė Vaiva mūsų buvo profesionalus modelis, bet daugiau fotomodelis. Ir kaip jie tiesiog išnešė tą visą renginį, koks buvo geras vaibas. Tai tas grįžtamasis ryšys, kai jis yra, jisai, aišku, ir žmonių kažkoks pastiprinimas, palaikymas ir konsultacijos su specialistais, tą pačią va, teisininko konsultaciją, kur laimėjom jūsų renginį, tikrai, tikrai labai daug dalykų padėjusi spręsti, kur kas lengviau, negu ten man pačiai atsisėdu skaityti kaip nu, dokumentus ir aiškintis, kaip čia ką reikia toliau daryti, nes, nu, kaip ir minėjai, esu daugiau meniškas žmogus ir buvo tokie etapai, kur save tikrai bandai perlaužti ir, nu, ir galvot, kad čia nu, ta veikla, jeigu tu jos ėmiesi, jinai, turi kažkoks būti pelnas galų gale, kur padėtų tam verslui ir augti ir nestovėti vietoj, tai tų iššūkių visą laiką yra. Ja, bet žinai, labai dažnai būna, kai jau kažką pradedi, kažką užkabini ir taip atrodo, kad nu, va, dabar jau viskas, va čia visi palaikė, visiems patiko, sako gerai, eik tolyn, tikrai labai perspektyvu, bet va, ima dalykai ir sustoja, nes jau turbūt gal tu pati vardinsi tą tikslų laikotarpį, bet kiek laiko vyksta įėjimo į vieną iš prekybos tinklų, ar ne, didelių prekybos tinklų, vat, įėjimo tas terminas, nes aš pati tai jau turbūt daugiau negu metus laiko visiems pasakoju, kaip vat, jau tuoj matysit lentynose, pati kiekvieną dieną eidama į parduotuvę, vis nu dabar ne kiekvieną dieną, bet vis pasižiūriu, ar jau yra va čia Davilės, tai tu papasakok pati, kas ten atsiras ir kas čia per iššūkiai, nes jau kitas būtų nuleidęs rankas iš tiesų. Taip, tai vat grįžtant prie tos tavo frazės, kad jau atrodo, kad čia viskas lengva, man niekada tokios minties nebuvo su šita veikla, kad jau čia viskas gerai ir fainai. Tai kalbant apie Rimi, vat įvardinsiu mūsų partneriai, jie buvo nuo pat to pirmo renginio ir jie, nu, kaip pasakyt, prisijungė prie mūsų pačių kvietimų, bet rinkomės juos dėl to, kad jie jau eilę metų darbina žmonės su klausos negalę savo parduotuvių tinkluose ir net ofise ir tiesiog darėm prieš metus bendrą renginį Panoramos centre. Ir
Ir buvom jau parengę kaip ir nu, tokius testinius modelius drabužių ir aksesuarų, vadinkim. Ir išsiuntė komercinį pasiūlymą ir jau turėjom sutartį. Ir gyvenimas eina į priekį, keitėsi darbuotojai, užstrigo tie procesai, tai atėjo nauja darbuotojas, jie, kaip pasakyti, vėl jie reikėjo pratintis prie, nu, tai yra vis tik, reikia turėti galvoje, kad mes esame maži ir mums gal gaunasi dalykai kažkokie greitai padaryti, o kai yra didelė įmonė ir ten, kaip pasakyti, reikia tikrai viską ir dokumentais ir teisiškai apiforminti, negali per vieną dieną viskas pasidaryti. Bet taip mes trupučiuką tokį turim jau prikaupę nusivylimą, bet ne, nesinori to paleisti ir aš tikiu, kad tai daroma nespecialiai ir kad mes galų galę pasieksim tą tikslą. Tai truputį net, sakyčiau, COVID šita visa situacija išjudino reikalus, nes žinom, kad dabar yra viena populiariausių ir perkamiausių prekių daugkartinio naudojimo kaukės, tai mes jas irgi pasidarėm ir bandom su tokiais kabliukais visų tų partnerių nepaleisti, bet sakau, aš bet kuriuo atveju jam labai dėkinga, nes jie ir finansiškai prisidėjo prie mūsų pirmo renginio ir tikrai labai palaikė ir tikrai šaunus yra kolektyvas, tai tikėkime, viskas greitų metu išjudės ir pasirodysime tose tinkluose. Kadangi aš žinau šiek tiek daugiau negu didžioji dalis turbūt sėdinčių prie ekranų, tai aš truputį gal netgi paprovokuosiu, žinai. Tai aš jau tau ir palikau šitą. Man ir palikai šitą. Jo, tai taip suprantu, kad tie procesai išsivilkino dėl to, kad vis perduodama kitam žmogui, kai tas žmogus išeina dekretinio atostogų, ar ne? Ar ten tu gimdymo, taip. Po to motinystės. Tai turi savo projektų, žodžiu. Tai aš kaip būdama tokia, žinai, pozityvi, tai galvoju, gal čia šitoje vietoje dar ir vaisingumo problema Made in Silence sprendžia kažkurioje vietoje, nes iš tiesų jinai nėra maža Lietuvoje, jeigu taip žiūrint, ar ne? Ne tik Lietuvoje. Tai tas iš tiesų labai, labai, labai smagu, kad tas procesas vyksta, dialogas yra nenutrūkęs ir aš tikiu, kad mes labai greitai tą pamatysim. Tikrai tai nėra, tikiu, lengva, ar ne, kai tu kiekvieną kartą vis tikėsi, kad nu va, jau dabar pagaliau, nu va, dabar jau pagaliau ir vis dar tas vienas žingsniukas yra likęs. Tai vis dėlto, iš kur atsiranda tos vidinės stiprybės, nu kaip nenuleisti rankų ir nu nesaky, nes ir dabar tu sakai, aš tikiu, kad tai bus dar vat vienas žingsnis į priekį ir nepaleidžiau. Jo, aš kažkaip galvoju, kad viskas gal, aišku, reikia priminti apie save gal drąsiau kai kuriuose vietose, bet nėra taip, kad mes stovim vietoje, nieko nedarom ir tik tai laukiam šių vienintelių ir nepakeičiamų partnerių. Yes, taip. Tai tiesiog, nu, savo produktus stengiam platinti ir per kitas vietas ir yra tikrai planai ir į užsienio rinką eiti. Ir vat norėčiau dar pasinaudoti progą ir pabrėžti, kad gestų kalba nėra ta pati visame pasaulyje. Jis kiekvienoje šalyje, kaip ir vačinėkamoji kalba, yra atskira. Tik tiek, kad jas daug labiau riša tarpusavį, sieja, negu vat šnekamoje kalba sunkiai pritaikysi kitoj šaly, nu nebent labai ten panašios juokas kažko. O vat gestų kalba, jinai kaip ir skirtinga, bet vis tiek lengviau su jie gali komunikuoti užsienyje. Dėl to mes kažkaip savo veiklą norim ir skatinti tos girdinčius žmonės nenumot ranką ir negalvot, kad ai, man tai čia niekad jos neprireiks. Gal ir neprireiks, bet tai yra labai įdomi patirtis. Jos išmokti ir plus, sakau, Lietuvoje yra 40 tūkstančių berods žmonių su klausos negalia, tai tiesiog jeigu jie aktyviau galėtų dalyvauti visuomenės gyvenime ir darbinimuose, jam būtų daugiau galimybių, tai draugiškesnė visuomenė yra stipresnė visuomenė, mes tokiais vadovaujamais. Žinai, taip truputį filosofuojant gaunasi tokia situacija, kad mes girdintieji, vadinkim taip, ar ne, kiekvieną dažnai patenkam į tokias situacijas, kai mums sako, tyliau,
kad tiek klasiai negali pakalbėti, ar ne, tiek tam tikrose auditorijose, tiek vat, vėlgi, kad jau reikia labai labai tada tą daryti pašnibždomis, arba turim, oi, net neturiu šalia, norėjau parodyti, arba turim pasitelkti tam tikras papildomas priemonės, kas tai yra, ar ten išmanusis telefonas, ar kompiuteris, ar ten, nu, kas bebūtų, bet buvo papildomos priemonės, papildomo įrangio, va toks nuogas, kaip stovi, nu, tikrai, nu, negaliu įgyvendinti abiejų sąlygų ir perteikti informaciją, ir mes vis tiek tada vienokio ar kitokių būdų ten bandom, va, ten sakyt, va, dabar ten taip ar naiv, ne? Tai šitoj vietoj gal ta kalba kaip tik dar suteikia tam tikrą dar vieną galę, net ir tose situacijose, kai mes, kai būtų patogiau, kad mes kalbos galios nedemonstruotumėm, ar ne? Tai čia yra dar įgalinimas net ir kalbančiųjų. Tai, kad tu šneki, nu vėlgi apie tą kalbos. Taip, tai vat man, kad ir aš dar grįšiu prie, paminėjai išmaniasias technologijas, tai prie to labai norėsiu grįžti, bet man pačiai, pavyzdžiui, pradėjus mokytis gestų kalbos, aš pamačiau, kiek daug duoda saviraiškai, nes mes, pavyzdžiui, šnekam, tai, nu, kaip pasakyt, vieni daugiau kažkokios ekspresijos veide, kiti visai tokie šneka be jokios emocijos. Tai, vat, pavyzdžiui, su gestų kalba, tu pat pasitelki ir rankų judesius, ir veido mimiką, ir, vat, iš mūsų, kaip gestų kalbos mokytojas dažnai pasijokia, Kestutis linkėjimai, jeigu kartais klausyti, nes Kestutis irgi yra klausos negalę turintis ir gestų kalba daugiausiai komunikuojantis, bet šiek tiek ir girdintis, tai jis irgi dažnai pasijuokdavo, nu, sako, nu, pramankštinkit tos veidus, nu, nebijokit to emocijo, mes jau ten, tai čia raukšlio atsiras. Veido joga. Tai tiesiog tikrai, jo, tiesiog labai, nu, tokių atrandi pusių tos komunikacijos, kur nu, tikrai ekspresyviau viskas, tai be abejo, kad duoda čia, bet kokios kalbos mokymasis duoda, o čia dar yra visiškai kitokia, ir kaip pasakyti, mes, pavyzdžiui, girdintis net negebam tiek vaizdinės informacijos apdoroti vienu metu, kiek kurtieji, tai vat mane šita savybė turbūt vene labiausiai žavinti, nes aš ten, kol susigaudau, kol išsiverčiu galvoju tas ten raides ir yra sutartiniai gestai, kur neparaidžiu viskas, tai tiesiog atrodo, nu taip lietai veikia smegenis ir at kaip pas juos visai kitaip viskas. O grįžtant prie tų išmaniųjų technologijų, tai irgi čia po vieno tokio renginio dalyvaudama buvo tokia užduotis labai vat, pasigilinti, kokį ten, kas bus po 10 metų, vat, pasižiūrėt, kokie yra nauji išradimai, tai būtent šitoj su gestų kalba susijusioj sferoj yra be galo dideli žingsniai jau padaryti į priekį, nes pradedant išmaniąją pirštinę, kur žmogus užsimovęs ant rankų, jo gestus tiesiogiai tau verčia arba į telefoną programėlę arba kompiuterį, tai aš manau, kad mums nereikės net 10 metų laukti, kai mes šias technologijas turėsim savo kasdienybėje. Bet ir dabar nėra tas, nu, bendra komunikacija su kurčiuoju, nemokant gestų kalbos, nėra tokia sudėtinga, kaip iš pirmo žvilgsnio atrodo, nes mes va, turim grafikos dizaino specialistą savo komandoje, taip prisijungianti epizodiškai, tai su jo, pavyzdžiui, susiskambinam per Skype'ą kartu su gestų vertėja, nes mano dar gestų kalbos tikrai įgūdžiai nėra tokie geri, kad aš laisvai galėčiau įvairiom temom šnekėtis, tai yra vertimų centrai kiekviena mieste, tai jų paslaugos yra nemokamos, tai aišku, kai tu su šito žmogum nesusitinki ir net nežinai, kad jie tarp mūsų kažkur yra, tai atrodo, kad ir to poreikio nėra, bet tą nusistovėjusią tokią stigmą norisi griauti ir sakau, va, jau 25 metai, kaip gestų kalba oficialiai patvirtinta, lietuvių gestų kalba oficialiai patvirtinta lietuvių kurčiųjų gimtaja kalba, tai tas ėjimas į priekį ir toks žmonių sąmoningumas tikrai jaučiasi, matosi ir aš manau, kad šiomis dienomis kurtieji daug laisviau gyvena negu vat lyginant 10-15 ar dar daugiau metų atgal, kai jie tikrai patyrė
nu, diskriminacija ir buvo draudžiama ta gestų kalba. Tai tikrai tokia nu, nesmagi atskirtis ir dabar per šituos pastarosius 2 mėnesius visi daugiau mažiau tą atskirtį patyrėme ir gal ta empatija irgi kažkiek ugdosi per tokias patirtis. O kiek metų jau mokaisi gestų kalbos? Aš pernai pasibaigiau pirmą lygį ir va dabar buvo labai šauni grupė jau nu, pažengusio lygmens, bet virusas sustabdė tos mūsų mokymus, tai kažkaip ne, į tą internetinę erdvę neperkeliam, nu, ta prasme online kursų nevedėm, laukiam, kada galėsim vėl visi susiburti, ne, nėra tokia didelė ta mūsų grupė, tai jau taip tikimės, kad gal nuo kitos savaitės pratęsim ir užbaigsim tą kursą. Tiek daug žinai, šnekėjai dabar ir ypač kaip palėtė išmanesis technologijas ir paminėjai apie išmanesis pirštinės, tai mano pačios turbūt vienas toksai mėgstamiausių galbūt startuolių, nu dabar jau nebe startuolis, bet kaip pradėjo buvo startuoliai sėkmingų, tai yra Rodžerio aplikacija, kur tiesiog gali būti kartu su mumis. Ir automatiškai telefoną verčia ir rašo, Mika sako tą, Vaida sa, Dovilė tą ir lygiai taip pat viską ir mato, ar ne? Lygiai taip pat aš galiu parašyti ir mum jau tas telefonas iš karto automatiškai transliuoja kaip gyvai įsijungusi žmogui pokalbį, tai kitaip tariant, tiek vienus, tiek kitus integruoja, nes aš čia, mes vis dažnai dedam akcentą apie tai, kad mes integruojame, ar ne? Bet aš sakyčiau, kad ir mes turime integruotis ir smarkiai abipusiai dėl to, kad šiai dienai vat, ir ypatingai apie tai, kad tu šnekėjai, aš niekada apie tai net nebuvau susimąsčius, apie smegenų veikimo principus ir kaip greitai yra absorbuojama visa informacija, ar ne? Ir galų galia, tai ir mes pakankamai turim turbūt palaužyti smegenis ir paskatinti savo kūrybiškumą. Čia mes su jų tempu nespėjam, o ne jie su mūsų tam tikrose tai, vietose. Taip, kažkaip mes nuo pat pradžių, man mintis daugiau ir buvo, aš kažkaip kūrybiškai iš vis pažiūrėjau tą gestų kalbą kaip į tokią labai plastiška ir išraiškinga ir tokia kartu ir nepažinta ir buvo labai smalsu, tai man atsimenu vieną didesnių įspūdžių tai padarė kurčiasis Karolis, kai jis sako, ai, nu va, čia vakar buvau vakarėlėje, čia tūsinom, sakau, ką, tai sako, jo, mes einam į, nu, į klubą, žodžiu, kur groja tranki muzika, šoka, nes jie vibraciją labai jaučia ir jie tam ta muzika, nes kitaip nu, suvokia negu mes. Ir jie gestais ir dainuoja, ir kuria poeziją, tai nėra tikrai ta kalba primityvi. Ta prasme, jinai yra labai turtinga ir aišku, tobulėjo, nes vis tik tai, nu, kaip pasakyti, prireikia ir daugiau tų sąvokų ir kaip ir nu, pati ir lietuvių kalba, ne, vis tiek mes papildom kažkokiais ir žodžiais ir tarkim, jam irgi yra nesvetima kitų šalių gestus kaip pasiskolint, tas pats mūsų logotipas yra American Sign Language, amerikiečių gestų kalbos trumpinys, kuris reiškia I love you. Ir iš Amerikos gestų kalbos yra daug labai paimta tai vadinamai tarptautiniai gestų kalba, kurią, kaip minėjau, mažiau naudoja, nes vis tik tai kiekvienoje šalyje turi savo, bet ją irgi nu, pravartu mokėti ir galima susikalbėti, tarkim, su įvairių šalių kurčiais. Nu, žiūrėk, su tavo pagalba Esperanso neprigijo, tai gal prigijas gestų kalba, ar ne, tarptautinė, tada būtų labai paprasta, nei triukšmo keliam, bet nežinau, kaip su italais tenai būtų šitoje vietoje. Bet dabar aš dar norėčiau sugrįžti prie tavo pačio socialinio verslo, ar ne? Tai koks tavo modelis pats yra? Nes realiai tu, jeigu taip žiūrint į perspektyvą, tai tu būtum kaip for profit, ar ne, nu, tas vadinamas į pelną orientuotas, nes tu tiesiog neši tą socialinę misiją labai aiškia.
Nu, galvokim, kad pradeda labai sektis, taiga visam pasauliu pradeda pirkti ir skleisti tą judėjimą, kuris tikrai yra labai gražus. Galim ypatingai daug ženklų čia mes perteikti, ar ne, per tą... Tai būtų grinai į pajamas, ir į pelną orientuotas verslo modelis. Ar... Aš manau, bet koks verslas jam yra nu, kaip, daug smagiau save išsilaikyti, negu eiti ir nuolat prašyti paramos. Tai mūsų niekada ir nebuvo kitokia vizija, nei būti kažkokia labdara, nei mes čia kažką darom iš gailesčio kažkam. Man tiesiog pasidarė keista ir įdomu, kodėl vis dar... mus skiria tokia, nu, gal ne praraja, bet tokia, kaip pasakyti, nu, barjeras tas kalbos. Ir gal nebūtinai visiems aišku įdomu ją išmokti, bet tiesiog su tuo žmogum mokėtų užmegzti ryšį, nes mes tiesiog nejausdami labai dažnai naudojam ir gestų, ir mimikos, ir yra ir tų sutartinių tokių, bet ko šiaip negalima daryti gestų vadint ženklais. Tai mane labai daug ir vertėjų ir kurčiųjų šitą mokina ir aš visiems irgi sakau, nes jie tiesiog jautriai reaguoja. Tai gestais vadinkim ne ženklais, bet aš turiu omeny, kad sutartinių tokių, ok, ten, nežinau, tas pats I love you, jis irgi turi daug visokių, oi, atsiprašau, daug visokių kitų reikšmių ir... Grindis išplautas gerai. Tai va, tai žodžiu, kad nu, neapsiribokim vien tomis kalbomis, kurios mums yra pažįstamos ir negalvokim, kad tas gestų niekada, ta prasme, alternatyvos garsiniai kalbai niekada mums neprireiks, nes... Nenoriu čia kurt kažkokių baisių scenarijų, bet tarkim, jeigu kažkas nutiktų mūsų klausai, tai ta mažuma, vat, dabar, nu, dabartinė kurtieji, taptų stipresnė turbūt visuomenės dalis, negu mes neturėdami alternatyvos tai garsiniai kalbai. Tai čia, žinai, niekada nežinai, kas gali atsitikti iš ryto ir šiandien Taip. Mes nesitikėjom sniego turbūt vakar nueidami miegoti. Bet šiek tiek palėtė, žinai, keletą temų, kai paminėjai apskritai apie tą, kodėl mes negalime susikalbėti, žinai, kalba, net nekalbant apie kalbantysis ir gestų kalbą kalbantis žmogus, tai ne tik šitos kalbos nesusikalbam, mes iš principo, jeigu taip imame visą visuomenę, visus pasaulio gyventojus paimkim, ar ne, mes turim labai labai daug bendruomenių ir tos, kad susikalbėti, tai mes nu, nesusikalbam, mes kaip tik dažniau sakom, o tai kaip tu susikalbėjai beduinų bendruomeniai, nu tai kojom rankom. Tai vat, dar tada labai norėjau irgi pakomentuoti, bet nepertraukinio tavęs, kai čia turbūt mes lietuviai turim šitą problemą, kai sakai, kad gestus reikia vadinti, turėtumėm vadinti gestais, o ne ženklais, nes iš anglų kalbos vertinys tai yra sign language, ar ne? Taip. Nu, ta versija, tai yra kaip ir ženklų kalba ir gali būti, kad va čia toksai, tai tą mums irgi reikia turbūt įsisąmoninti ir atsiminti. Bet aš dar vieną dalyką norėčiau paliesti ir tada jau tada šiltai tave apkabinti ir paleisti. Kai kalbam vėlgi apie tą patį technologijų amžių ir vėlgi tu esi kūrėja, tu esi svajotoja, ar tu matytum kokią nors sąsają, va tarkim, kaip rūbas tas, kurį tu kuri, kad įgautų tam tikrą, nežinau, ar tai nusiskanuoji tavo maikutį ir randi dar ženklą, ar tau rodo, kaip tada tą pasakyti, ar ne? Ar tai būtų vėlgi išmaniosios pirštinės, kur dar tikrai turbūt tam tikra kelionė yra, kad jos būtų patogios, ar ne, ir tikrai ten veiktų visi sensoriai ir davikliai. Ar tu matytum save va tuo dar vienu žingsniu priekyje? Tai čia vienareikšmiškai, bet norėjau pasakyti, kad galbūt mes nu, nebūsim tie, kur išrasim kažkokį dviratį ar naujoves, bet kad jos bus įdiegtos ateityje, tai čia faktas, nes turi neatsilikti nuo tendencijų, bet man kažkaip priminiai labai didelį įspūdį padarė
Jau beje yra sukurta, tik tai dar nu, nepritaikyta, ne, gal neparduodama, nevartojama, yra tokia sound shirt, garso marškiniai, kurie, pavyzdžiui, einant į klubą ar ten koncertą, yra, žodžiu, įdiegtos nu, skaitmeninės technologijos pačiam drabužyje ir jisai tau perdoda signalus apie garsus, apie... Tai sunku tą suvokti, kai tu, nu, kai tu pats girdi tos garsus, bet, pavyzdžiui, va, tam tyliam pasauliu, tai yra tikrai, kaip pasakyti, nu, smagus tie išradimai ir tokie, nu, tikrai atvers plačiau duris mums tiesiog nu, bendrais renginiais dalintis, nes, tarp kitko, mūsų va, Vaidilos teatre organizuotas renginys buvo pirmasis Lietuvoje, kur buvo turbūt per pusę girdinčių ir kurčiųjų buvo per 200 žmonių auditorija ir tie patys dalyviai, visa komanda, kuri nu, tiesiog nu, neįtikėtina, kaip mes ten viską ir įgyvendinom, bet taip, to labai trūksta, nes į daug renginių, pavyzdžiui, net ir aš savo vat, draugus kažkur lik ir noriu pasikviesti, tada suki galvą, kaip čia suderint, kad ir vertėja būtų, ir ten vienu metu mes, pavyzdžiui, pratę šnekėtis, ne, tai jiem yra labiau būdingas tas nu, akis į akį ryšys, kad tu, jie gali keliesę, ta prasme, komunikuoti, bet tu pastoji šaudai akimis ir turi, nu, ką iš tikrųjų mes girdintieji dažnai prarandam, nes mes tiesiog bendraudami su kitu žmogum turim laiko ir pasitikrinti kiek valandų, ir pažiūrėti telefoną, ir ten pasidaryti kažką, kas nelabai įdomu praklausyti, o jie, kai vat, žiūri į juos bendraujančius vienus su kitu, tai tas labai toksai šiltas ryšys, nes savo žmogus pastovi žiūri akis, stebi tavo judesius, tavo emociją, jie tokie kaip aš vadinu, net kartais pasijokiu kaip skaneris, nes susitinkis su mat, kokia kurčiaja ten draugė ir jinai, pavyzdžiui, keurai permato kokia tavo emocija, tu ten gali šipsotis kiek nori, bet jinai tiesiog nu, vat, jaučia labiau žmonės, išlavintas tas pojūtis. Tai aš net tokiam apibendrinimui, aš tikrai sąmoningai tavęs paklausiu apskritai, ar tu esi pelno orientuotas, tu turi tą pelno, į pelno orientuotą verslo modelį. Nes iš tiesų šitoj vietoj man kas susiveda, žinai, ir toks labai esi gražus pavyzdys, taip, tu esi socialinis verslas, taip, tu darai tai, ką tu darydavai visą laiką, tai yra, kuri mūsų aprangą, ar ne, kuri drabužius, ir tiesiog tavo empatija, kitaip tariant, pamatymas tos bendruomenės, kurios mes nematom, padarė tave išskirtinę iš kitų, kuriančių žmonių arba aprangą kuriančių žmonių tarp, ar ne? Taip tu vat, kaip tik netgi įgyjai tam tikrą išskirtinumą vien dėl to savo empatijos ir atjautos ir tikrai neši labai gražią misiją ir kuri poveikį, nes aš tikiu, kad mūsų žemė nu, nėra tiek daug, o jau jeigu kalbam apie Lietuvą, tai dar mažiau. Tai ir jeigu pradėtumėm dar per surašymą skaičiuoti, kurie kalba, kurie ne visai, arba kurie kalba gestų kalba, ar ne, tai mes turbūt dar mažiau mūsų čia tos kalbančios bendruomenės liktų. Tai vat visa tokia nuostabi, iš tikras labai labai didelė širdim ir tikrai aš turiu protų, kas nebūtinai yra būdinga meniškos, širdies žmonėm, ar ne, dažnai tai būna tas toksai, aš skrendu, o jūs čia darykit. Tai man tikrai labai smagu ir labai džiaugiuosi, kad teko tave savo kelyje sutikti ir tikiu, kad susitiksim dar labai labai dažnai. Tai ačiū tau labai, kad sutikai pasidalinti ir įkvėpti kitus. Ačiū tau, tikrai perpildė rezervą komplimentų. Bet dar norėjau, jeigu turiu, dar porą minučių pridurti, kad ne vien tik tai ta empatija, tiesiog yra labai įdomu pažinti kitokį žmogų, o kalbant apie madą, tai man empatija gal labiau krypsta į tą tokią meilę gamtai, kad mada vis tik tai niekam nepaslaptis yra viena labiausiai teršiančių industrijų, tai mes ką darom su vat, savo rūbus kurdami, tai mažais žingsneliais, bet judam tą tvarumo kryptimi ir
drabužiam audinį surenkam iš perteklinės tekstilės, iš didžiųjų gamintojų, kur aš net nustebau, kiek jos jie turi, nes yra tikrai, kaip pasakyti, dar spraga to perdirbimo ir net reikia labai iš tikrųjų atsakingai pagalvoti, iš ko tu tą drabužį darai, nes man pačiai dar iš tikrųjų porą metų atgal vat, buvo tokia nuostaba, aš labai kratydavausi sintetikos ir, pavyzdžiui, poliesteris pasirodo, jisai daug lengviau suyra į tą pradinę materiją, nu, grįžta į pradinę, iš kurios tu toliau kažką gali daryti, nors tai irgi nėra gerai, bet, pavyzdžiui, sudėtinės medžiagos dalys, ane, kai yra ten ir medvilnė, ir poliesteris, ir elastanas, jos net nebėra kaip išskaidyti ir jinai nu, palieka pas savęs tikrai, kaip pasakyti, nepageidautinus dalykus. Tai kažkaip norisi judėti ir tą socialinę kryptimį, bet ir nu, kuo mažiau žalos daryti, kuriant kažką naują. Ačiū, Davile, aš tikiu, kad mes dar išgirsime labai daug ir lygiai taip pat ir technologinėje pusėje ir medžiagų pritaikomume ir galbūt dar vieno judėjimo skleidime, ką darys Made in Silence, ar ne? Ir kadangi mūsų jau labai labai laukės nekantraudamas ir nori pabėgti kitas pašnekovas, tai dar kartą tau labai labai ačiū, apkabinu stipriai ir iki ačiū labai tau. Labai greitai.